Kovo 6 dieną Telšiuose Žemaičių muziejuje Alka vyko Lietuvos nepriklausomybės akto signatarės Birutės Valionytės fotoalbumo Didžioji Lietuva pristatymas. Į leidinio pristatymą atvyko nemažas būrys Lietuvos nepriklausomybės akto signatarų kitų garbingų svečių. Telšių rajono savivaldybės meras Vytautas Kleiva džiaugiasi galėdamas dalyvauti knygos pristatyme, susitikti su signatarais. Mes norime vieną kartą pasidžiaugti, kad mes Telšių rajone, mes Telšių savivaldybėje gyvus arba dirbusi turim 7 signatarus, kurie savo politinę veiklą prisidėjo prie to, kad mes gyventume laisvoje Lietuvėje. Iš tikrųjų, man teko didžiulį garbę dalyvauti tam renginį prieš pat naujus metus signatarų klube. Iš tikrųjų, esu dar kart dėkingas ir Stasiui Kašauskui, kur pakvietė, ir poniai Birutei, kad mane priėmė ir buvo malonus ten sudalyvauti. Iš tikrųjų, tai žmonės, kurie atidavė labai daug jėgų ir sveikatos dalyvaudami politinį veikloj ir kad pasiektų tai, kas yra dabar ir pasiektų, kad mes galėtume gyventi kaip sakiau, laisvoje Lietuvoje. Bet aišku, manau, kad šiandien, kur bus pristatoma knyga Didžioji Lietuva, kur šitos knygos idėjos autoriai ir sumanytojai yra ir šiandien sėdintis, tikrai sudomins, primins tą istoriją, kiek ta Lietuva buvo didi, kaip čia mes istoriškai buvom kokiam kontekste anksčiau. Vytautas Kleiva kartu su tautodailininku Vytautu Savicku signatarų klubai įteikė įspūdingą dovaną – meno dirbinį. Taigi, būkit pasveikinti su ateinčiom šventėm. Tautodailininkas Vytautas Savickas atskirą dovaną turėjo ir knygos autoriai Birutei Valionytei. Prisipažįsti, kad čia yra tik tai mažytė dalelė laimikio iš mano skiedrinko gyvenimo vandenyno. Vytautas ir Vytautas Savickas. Vienas iš nepriklausomybės akto signatarų, telšiškis Vytautas Adolfas Puplauskas, dėkojo Birutei Valionytei už tai, kad paruošė visai Lietuvai reikšmingą knygą, kuri suteikė galimybę pakeliauti po didingą mūsų šalies praeitį. Iš tikrųjų, nuo jūrų lyg jūrų buvo mūsų žemė, iš amžių kilo mūsų tauta ir mes visi turime to didžiuotis. Pagal Maironio žodžius, ūžė girios ir minėjo tos didžius laikus, jog lietuvis netikėjo, kad belaisvis bus. Žemaičių muziejaus Alka direktorė Elvyra Spudytė prisiminė nepriklausomybės atkūrimo dienos istoriją, tarybinę Lietuvą, okupacinius laikus. Kai mes gyvenom toje sunkioje okupacijoje, tai yra carinės Rusijos, vėliau sovietiniai, pajunti tik tais per kultūrą šitame suvokiu. Ir aš galiu pasakyti, kad man teko su gerbima Birute, štai sakys, pakeliauti mažą dalimytę po didžiąją Lietuvą. Ir kada vaikštinėjom po šitą žemę, po didžiąją Lietuvą, man jie vėl rūpėsi du jausmai. Čia tikroji Lietuva, bet jinai dabar Baltarusija. Čia tikroji Lietuva, bet dabar Lenkijos dalis. Ir toliau vietus čia ir vyrų.
gal jau nebe tikro, nebe visai tikro iš kalba. Bet primėjai padvaus Ukrainą. Ir grūmėsi kitas jausmas. Ten, kur buvo lietuvių giminės kraujas, stovėjo puikiausi rūmai, puikiausios pilys. Stovėjo bažnyčios. Ir kažkaip visi taip įgyveno. Ir vėl stambu širdyje ir žodžiai, kad nebuvo naikinama svetimų tautų kultūra. Tad mes buvome galo tolerantiški, kad minėjom kitų, gerbėm ir gerbėm kitų ten gyvenusių tautų papročius. Elvyra Spudytė garbingai pristatė pagrindinius svečius – rašytoją publicistą Stasį Kašauską bei knygos autorę didžią patriotę Birutę Valionytę. Ir man labai smagu yra pristatyti ir Birutę Valionytę. Tai žmogus, va čia yra žmogus, patriotas, kuris mus mokino ir sakė, va čia, žiūrėkite ir atsiminkite, va čia yra istorija, tikroji istorija. Aš lengviu čia žaigalą prie šitą žmogų. Džiaugiuosi, kad šiandien jinai pas mus. Birutė Valionytė ir Stasys Kašauskas prieš pasisakymo kalbas įteikė visiems kovo 11-osios atminimo rašiklius. Stasys Kašauskas išreiškė garbę būti Birutės Valionytės knygos bendraautoriumi, kalbėjo apie pristatomos knygos savitumą ir naudą. Knygas sveria po 5 kilogramus, 15 kilogramų mūsų istorijos, yra apie 3000 fotografijų. Birutė daugybę kartų važiavo Ukrainą, Baltarusiją. Ir visą tai suėjo pat iš šitos tomus. To niekas nebuvo pasaulio istorijos, kad tai padarys ir nereikia dėjoti, niekas daugiau to nepadarys. Nes tik paminklai nyksta ir nebus ką. Yra ministerijos, departamentai, institutai. Kur jie? Ką jie daro? O vienas žmogus, ką gali padaryti štai, jūs matote. Knygos autorė Lietuvos nepriklausomybės akto signatarė Birutė Valionytė, kalbėdama apie tai, kaip kilo idėja parašyti knygą, apgailestavo, jog mūsų valdžios atstovai nesupranta tautiškumo, tautos raidos vystymo svarbos. Mes turbūt ne vienintelė, tačiau save gerbinti valstybę turinti gilią šaknis, kiekviena Europos civilizuota valstybė turi vieną paprastą valstybę į dalyką, šalia demokratijos, partijų sistemų ir visų. Turi pabrėžę žodį slaptą. Vadinkim, kaip norim, yra įvairių nepavadinimų, bet esmė yra tokia. Kiek prie aukščiausios valstybės valdymo institucijos yra slapta institucija, kurios pagrindinė funkcija yra formuoti tautos vystymosi raidą, strategiją. Šita strategija suformuota, žinoma, didžiausių progų tos tautos atstovų. Jinai nėra diskutuojama. Yra partijams pateikiama, kaip patvirtinta tabu. Partijos gali diskutuoti, kaip įgyvendinti nurodytą kryptį tą problemą. Šito strateginio centro pagrindinis klausimas yra užduotis nustatyti tautos išlikimo vektorių. Kas veikia, kokios aplinkybės, ką tauta turi daryti. Aš konstatuoju tragišką situaciją Lietuvoje, tokio centro nėra. Birutė Valionytė išreiškė nuomonę apie dabartinę padėtį Rusijoje ir Ukrainoje. Kalbėjo apie Lietuvos saugumą, pasiruošimą reikiamų laikų ginti mūsų šalį. Kodėl Rusija sustoja? Kodėl Putinas sustoja? Jis buvo šventai, man galvo, įsitikinęs, kad rusakalbė Ukrainos piliečiai
sugedėm sutiks juos ir apskritai Anglija kapituliuoja, pasiduoda, pereina jų pusę. Nutiko atvirkščiai, Ukraina paskelbė visuotinę mobilizaciją. O aš ukrainietį žinau, Maskolis ten nepraeis ir jis suprato, kad čia bus daug kraujo. Tą patį Krymą jis užėmė, bet ten sustojo rusakalbiai ir pasakė minę aiškiai, jie atsistojo tarp vienos pusės ir kitos vidury. Rusakalbiai, o mes jūsų neprašom, mūsų ginti. Šventinę nuotaiką kūrė ir gražius muzikinius pasirodymus atliko Telšių vaikų folkloro ansamblis Čiučiuriuks.